Sveiki, žali balti. 133 dienas arba 4 mėnesius ir 10 dienų Žalgiris gyveno be pralaimėjimų A lygoje, bet ši serija nutrūko. Po prarastų taškų Panevėžyje ir Telšiuose reikalai A lygoje šiek tiek komplikavosi, bet niekas neprarasta. Nuo pirmos vietos mus skiria 6 taškai ir 2 atsargos rungtynės. Net po 7 išvykų pagaliau grįžtame namo, bet žaisime su komanda, kuriai LFF stadionas taip pat gerai pažįstamas – Vilniaus Riteriais. Laukia sostinės derbis. Riteriai nepralaimi daugiau nei mėnesį. Jie saugioje 6 pozicijoje ir bando kabintis į 5-tuką. Įdomu tai, kad Panevėžys yra vienintelė 1-5-tuko komanda, kurią Riteriams šį sezoną pavyko įveikti. Bet taškus atsiminėti jie mėgsta. Žaisdami su aukščiau esančiomis ekipomis, Riteriai yra iškovoję 12 taškų. Paskutiniai 2 susitikimai su Riteriais baigėsi lygiosiomis, bet šiai komandai pralaimime retai. Pralaimėjome tik 5 iš pastarųjų 25 sostinės derbių ir visus 5 identiškais rezultatais – 0-1. Praėjusiame ture Riteriai 4-0 nušlavė Nevėžį, o Mindaugas Grigaravičius apie save priminė 2 įvarčiais. Jo kraityje 10 tikslių smūgių ir tai jau rezultatyviausias 29 klaipėdiečio sezonas karjeroje. Iš paskutinių 17 įvarčių A lygoje tik 4 Žalgiris pelnė pirmuosiuose keliniuose. O Žalgiris šį sezoną laimi 75% rungtynių, kuriuose įmuša iki pertraukos. Ir tik 33%, kuriuose per pirmąjį kėlinį įmušti nesugeba. Meinardui Mikulėnui dėl kojos lūžio sezonas baigėsi anksčiau laiko ir tai netektis abiems Žalgirio komandoms – ir pagrindiniai, ir dubleriams. Jūsų dėmesiui – trumpas pokalbis su Meinardu. Meinardai, ar sunku buvo susitaikyti su tuo, kad sezonas tau jau pasibaigė? Buvo labiau pikta ar liūdna? Kokios emocijos tave užvaldė? Tai, kad sezonas pasibaigė, tikrai dėl to nepikta, negaliu nieko kaltinti. Tai gal labiau liūdesys, nes sezonas tikrai gal net pradžia buvo nebloga, o dabar tolimesniai sezono pusėj laukia daug svarbių varžybų, tai gal labiau netgi tikrai gaila, kad teks praleisti ir Žalgirį B varžybos dėl 3 vietos, taip pat ir pagrindiniai komandai gal būtų galima ir padėti. Ir taip pat gal galėčiau išskirti varžybas, tai pirmą kartą Žalgiriečio akademija žais UEFA jaunimo lygai, tai gaila aišku praleisti tokias varžybas, bet nieko nepadarysi. Kai pradėjai mušti įvarčius pirmoje lygoje, atrodė, kad jau netrukus sužibėsi ir pagrindinėje komandoje. Kodėl tai neįvyko? Labai sunku pasakyti. Gal ties pagrindiniai komandai vis tiek. Čia yra pagrindinė komanda ir ten įsitvirtinti, žaisti, gauti minučių yra labai sunku, nes ten žaidžia aukščiausio lygio žaidėjai, poliai, tai manyčiau, konkurencija didelė ir aukštas meistriškumas neleido. Žalgiriui šį sezoną sunkiai sekasi realizuoti visas sukurtas progas. Ko trūksta komandai, kad užbaigti tas atakas? Čia irgi nėra lengva atsakyti tai, nes treniruočių procese kaip ir akcentuojam, stengiamės, darome pratimus užbaigimo, bet per varžybas kodėl tai nesigauna padaryti, nežinau, nesugalvoju dabar atsakymą. Kalbant apie komandą, kurio komandos draugo patarimus vertini labiausiai? Taigi, komandoje yra labai daug patyrusių ir gerų žaidėjų, kurie patarė ir moka tai padaryti gerai, tai kapitonas Saulius Mikoliūnas tikrai tą sugeba gerai padaryti. Taip pat Onazi, buvęs Žalgirio žaidėjas, taip pat davė gerų patarimų.
Kadangi tau šis sezonas dėja jau baigėsi, ar galėtum apibūdinti, koks tau jis buvo? Esi labiau patenkintas ar nusivylęs? Patenkintas negaliu būti, kaip be būtų gaila, bet manau, kad sezonas tikrai neblogas ir po šito sezono tik sustiprėsiu. Žaisime su Vilniaus Riterių komanda, ar tie Vilniaus derbis, ar tai labiau motyvuoja komandą, ar visgi tai eilinės lygos rungtynės? Be abejo, tai nėra eilinės varžybos, tai yra principinės varžybos ir šiuo metu kiekvienas taškas yra labai svarbus, tai pergalė bus itin svarbi ir taipogi šios varžybos labai svarbios mums, nes su Riteriais treniruojamės toj pačioj aikštėj bazėj, matomės labai dažnai, tai tas prideda papildomos motivacijos. Ačiū, Meinardai, sėkmės gydantis traumą. Ačiū. Jau kitą savaitę Žalgirio jaunimo laukia ypatingos rungtynės. Debiutas UEFA jaunimo lygoje. Pirmieji varžovai Izraelio čempionės Haifos Maccabi jaunieji futbolininkai. Nepraleiskite.